Ačiū gerbiami kolegos, iš ties gerbiamas pirmininkaujantis, aš tikrai girdėjau, kad kreipiausi ryte į visą Seimą ir prašiau dėmesio, bet jūs kažkaip netyčia pamiršot, kad paskutinis darbotvarkės klausimas buvo ne Seimo narių pareiškimai, būtent darbotvarkės tvirtinimas ir šiek tiek keista kalbėti tuščiai salei, nors pranešimą ruošiau Seimui. Iš ties, kolegos, labai jūsų visų prašau tai, ką pasakysiu, įvertinti labai rimtai, nes aš puikiai suprantu tai, ką dabar darau, suprantu, kokia tai yra atsakomybė ir tikiuosi gerai viską apgalvojau, nes suprantu, jeigu padarysiu nors vienkiausią klaidą, jos žala būtų neįkainojama. Kodėl tai sakau? Visus jūs kviečiu pažiūrėti mano spaudos konferenciją, kurią dariau šį antradienį. Su manimi dalyvavo programuotojų atstovas. Esmė apie tai, kad mes paviešinom grėsmes, kurios mums kyla šiandien iš būtent interneto, iš mūsų kritinių kibernetinio saugumo spragų, kurias pastebėjo profesionalūs programuotojai ir kurių pagrindinė mintis jie patys eina į kontaktą su valstybe, norėdami tai parodyti ir padėti jie mums jas užkardyti. Keista, bet kol kas jau visą savaitę, bet mūsų valstybė, kaip jie sako, palyginus su kitomis, elgėsi labai keistai. Pabrėžiu, kad tai, ką aš sakau spaudos konferencijos metu, aš labai gerai apgalvojau sakinius, iš ties paaiškinau tik kelis pavyzdžius savo žodžiais, kad žmonės suprastų nuo mažo iki senyvo amžiaus, kokia tai rizika ir kokio masto nutekinimai vyksta. Vyksta, pabrėžiu, online režimu. Ta informacija yra 3 mėnesių mano darbo kartu su programuotojais ir mano buvo sąlyga tik viena, kad kol aš nepamatysiu savo akimis tai, ką aš kalbėjau spaudos konferencijos metu, aš net negalėsiu pradėti judinti visų procesų. Taip, kad patvirtinu, kad tai, ką kalbėjau, aš mačiau savo akimis. Apie visas grėsmes informavęs mūsų valstybės būtent Nacionalinio kibernetinio saugumo centrą, atsakingas institucijas, vadovą, valstybės saugumo departamentą, antrą operatyvinį departamentą ir konstatuoju, kad šiai dienai valstybė tų grėsmių atremti nebegali, mes neturim pajėgumų. Ne mes vieni ir kitos valstybės taip pat. Būtent tie programuotojai pasiryžę padėti mums ir suteikti pagalbą, bent pradėti tai daryti, nes jie puikiai žino, kad tas grėsmės jau Jungtinės Amerikos valstijos, Jungtinėje karalystėje, Izraelis jau atriminėja ir mes gaunam neįkainomą paslaugą kol kas valstybė, kuri atstumė. Informacijos turinys, kurį aš pateikiau, tai tik tai paviršius. Ta, kur yra slapta informacija, aš esu pasiruošęs pateikti Seimui, nes jie taip pat nori bendradarbiauti ir pateikti visam Seimui informaciją, bet tik tai turint specialiosios komisijos statusą, kad galėtų atskleisti metodus, duomenis ir taip toliau, nes kitaip įstatymai neleidžia. Kibernetinio saugumo centras, Liudas Lišauskas vadovas, tai pripažįsta tas grėsmes, jis dėkoja už tas pastangas, kurios dabar daro programuotojai, bet jis labai aiškiai vardino, kad mūsų valstybė šiandienos politika koncentruojasi tik tai apginant strateginius objektus ir kritinę infrastruktūrą. Visas kitas laukas, apie kurį aš kalbu, yra neapsaugotas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ta grėsmė reali. Ir programuotojai sako, kad čia kalbama apie juodą internetą, kuris mums praktiškai paprastiems žmonėms nesuprantamas, tai yra tik tai specialias žinias programuotojai, kurie turi galinti tai patekti ir kurie aiškina ir kurie papasako, ką jie pamato. Paskutiniais 2 metais juodam internete atakos prieš Lietuvą kelia jiems didelį įtarimą ir jų kiekis ir mastai, kurie tenais dabar vyksta, juos privertė kreiptis į mus. Tai pasirinko mane, aš aplinkybės kodėl paaiškinau ir labai tikrai suprantu, kad privaloma reaguoti, nes tai gali būti grėsmės, kurias mums gali galbūt kelti, tai kalba apie Rusiją, Baltarusiją ir Kiniją. Negana to, dėl to sakau, pažiūrėkite tą informaciją, kad suprastumėte apie ką kalbu. Po pateiktos informacijos aš jau neabejoju, kad tai yra tikra. Juolab, kad jie patvirtina mano žodžius ir pasiruošia bendradarbiauti ir pateikti ne tik tai Seimui, prezidentūrai, bet ir būtent visomis atsakingom institucijom.
Kodėl išeinu į viešumą? Į viešumą išeinu todėl, kad jie pateikė informaciją apie tai, kad dėl galimo kišimosi į mūsų rinkiminę sistemą būtent iš tų valstybių ar dar iš kažko tai. Paaiškino, kad jie yra fiksavę pažeidimų sistemoje VRK skylės ir jas tikrai mato, kurios likė nuo 2019 metų. Ir tam tikri veiksmai jiem kelia įtarimų, kurie verčia greitai patikrinti būtent VRK, dabar jau pradėta tik tai balsavimą, tai renkant balsus už kandidatus. Tai nereiškia, kad jau buvo patekimas, bet jie mato, kad yra ir tik tai su jų pagalba taip gali pamatyti, nes kibernetinio saugumo centras neturi tiek žinių ir būtent tai, ką tie specialistai turi, kol kas negali patikrinti. VRK pasakymas, kad viskas gerai, tai juos išties šokiravo, nes jie teikė pasiūlymus ir paaiškinimus, kaip galima apeikti mūsų valdžios vartus, autentifikavimą ir taip toliau. Tai gerbiami kolegos, labai prašau, nes matau, kai kažkas tai ne tik, kad nenori klausyti, bet man neragina sustoti, tai aš pirmiausia, ką noriu pasakyti. Visos mūsų partijos, tikrai mes esam suinteresuoti, kad rinkimai vyktų skaidriai. Susitelkę, prašykim, kad raskime būdą, kad būtent patikrintų dabartinę sistemą, būtent kurią rinkom balsavimo metu. Ir jeigu užkardysim tas grėsmės, o tikrai jos yra, mes galėsime kalbėti, tik tai tokiu būdu kalbėti apie sąžiningus rinkimus. Tai prašau tai tą kartą peržiūrėti mano spaudos konferenciją, o kiti klausimai, manau, bus ateityje, nes kitą savaitę su šia informacija einu į prezidentūrą ir čia toks savotiškas dežavu, kai praeito kadencijoje paskutiniais metais prezidentūra kreipėsi į Seimą pagalbos, kai reikėjo susigrąžinti mūsų piliečius, pamentat, žiniasklaida tai aprašė kaip būtent šnipų apsikeitimo atvejai. Tai šiuo atveju atvirkščiai Seimas kreipsis į prezidentūrą, nes matau, kad tam tikras institucijas reikia išjudinti ir pakankamai greitai. Dar kodėl labai svarbus akcentas. Žmogus, kuris dalyvavo spaudos konferencijoje metu, jis puikiai suvoktų, visi mes puikiai suvoktų, kokia grėsmė jam dabar kyla. Tačiau iki dabar dar valstybė su jais neįėjus kontaktą, tai yra tikrai pavojinga ir būtent šio pareiškimu dar kartą noriu parodyti, kad dėmesį mes į tai kreipsime maksimaliai ir dar tik tai čia yra pradžia. Ačiū.